Labadiena, mėly mano Patreono žiūrovai. Norėčiau taip plačiau biškai apie maistą ir apie gyvenimą pavaryti. Turbūt pastebėt, kad tiek dabar jau yra tų visokių straipsnių, straipsnelių visuose portaluose apie tai, ką valgyt, o gal greičiau ko nevalgyt. Webinarų, reklamų, tikrai gali apsivemti. Jau daugiau negu prieš 5 metus turbūt, kaip mes mirsim visi nuo to baisaus viruso iš Kinijos, ar dabar koks blogas yra Dėdė Donaldas. Tai aš norėčiau jums pasakyti, kad kreipkite mažiau dėmesio į tuos visus rašliavas, nes jeigu labai kreipsit dėmesį, jums gali tiesiog įvaryti nerimą. Ir netgi yra tokie diagnozės, latiniški pavadinimai susiję su perdėm susirūpinimu savo mitybą, ar ortoreksija, anoreksija, tiesiog kaip ligos. Žiūrėkite viską plačiau. Ir dar tokį pacituosiu praktiškai, gal ne žodį žodin, 2 žmonių pokalbį, kurie dirba ar tai senelių namuose, ar tai slaugos ligoniai. Reiškia, vienas sako, pas mus yra tokios sąlygos, kad žmogus užrašo savo būstą ir mes įsipareigojam jį atslaugyti, atkaršinti iki jo mirties. Sako, bet yra pora tokių bobučių, blemba, jau seniausiai pravalgė tą savo butą, bet vis tiek gyvena ir niekaip nemiršta. Tai gyvenime labai reikia tokio vidurio. Jeigu jūs ten dar sąlyginai tokiam produktyviam amžiui, 40, 50, 60, pasinersit į savęs kankinimą, būsit nuolat alkani, nuolat pikti, tam, kad kažkokiuose tai globos namuose, kada būsit neįdomus savo vaikams, dėja tai būna kartais gyvenime, išmirė visi bendramžiai, jūs ten slankiosit, o personalas aplinkui galvos, greičiau čia ta babulka numirtų ar tas seniokas. Ir jau neužteks jums nei akių šviesos, nei sveikatos, nei pirštų miklumo ten ką nors užstumti ant gėjų Facebook'e, paskutinio malonumo, kur mano paskutinis postas bus prieš mirtį. Tai ar tokio gyvenimo kokius metus ar 2 yra vertas tas toksai kankinimasis? Tai yra vienas dalykas. Dabar ta informacija, ten visokie webinarai, seminarai, visokios reklamos juokingos. Jūs man pasakykit, ko jūs dar nežinot. Net nereikia jokio ten būti mediku ar arti prie medicinos. Ar jums nesakė, mėlieji, darželio auklytė? Dariukai, nevalgyk tiek daug saldainukų, dantukai prakiurs. Pilvelis bus kaip dėdės Antano Pečkurio, vos užlipu į 2 aukštą neuždusęs. Taip, arba pradinių klasių mokytoja. Priejus prie lango, tokio gražaus pavasario rytmečio. Jie uždaro ir sako, iš kur čia tie dūmai? Pasižiūrėjo, sako, o Jėzus Marija, Vaclavas Pijokas, dar sisioja ant mokyklos sienos. Vaikučiai, negerkit šnapso, nerūkykit, pragersit smegenis, pragersit kepenis, nereikia. Ar tikrai jums to nesakė? Ar tikrai jums paslaptis yra, didžiulė paslaptis, kad jeigu kažką suvalgot ir neišjudat, neišvaikštot, tai tas nusėda jūsų žanduose. Ar tikrai to nežinojate? Visi žinojate, bet mes labai linkę esam apgaudinėti save. Ir tas toksai dalyvavimas tose juokingose seminaruose, webinaruose, tų kažkokių beverčių knygų apie mitybą pirkimas, tų lempinių papildų pirkimas, jis yra mūsų pasiteisinimas prieš save, kad mes kažką tai darom. Nes, pavyzdžiui, pakeisti gyvenimą yra sunkiau. Ir kas yra įdomiausia, kad žmogui, važiuojant su mašina, užsidega kažkokia lemputė, raudona, geltona, palaukit, šunio nematau. Raudona, geltona, mes važiuojam į servisą, klausim draugų, ką tai reiškia, sustojam galų gale, patys pasižiūrim. Bet jeigu žmogui kažkoks skausmas, ten kojos, sąnario, širdies plote, mikroinsultas, mikroinfarktas, kažkokia raudona lemputė užsidega, tikrai ne visi sureaguoja. Tai mylėjai, reaguokit ir mažiau kreipkite dėmesio, kad ten sako tie visokie pliurpalai, ką jūs patys puikiausiai žinot. Aš buvau dar jaunas spekuliantas, berods Alytui, prieš 25 metus poliklinikoje mačiau ant
sienos labai gražus didelis plakatas, kaip tiem laikam, ir parašyta Viduržemio jūros dieta. Ir man akyse stovi ten ta tokia pasagos formos lašišos gabalas, perpjautas avokadas, perpjautas kiaušinis, kažkokie žalėsiai, alyvuogės. Tai vat įsiveskite Viduržemio jūros dietą. Ir jums tas prieš akis stovės, tas paveikslas, ir jūs žinosite, ką valgyti. Ar ten kažkokia DAHS dieta. Tai yra elementariai bedruskė dieta, hipertonikų dieta, tik vat labai blatnai aprašyta. Labai prisimenu, unikali frazė yra Pink Floydų gitaristo Gilmoro. Paskui kažkas iš lietuvių pasigavo, dar kaip išėjo Rodžeris Watersas, dar Gilmoras truputėlį padainavo, kad visa muzika jau sukurta, tik tai pinigai ne visi paimti. Tai ir tie visi mokslai apie tą mitybą jau seniausiai yra sukurti ir jau visiems nusibodė. Tik va dar ne visi pinigai paimti, dar žmonės kažką ten ypatingai juokingai elgesi, tie visi papildistai. Žmogų išskaido po atomą, maistą išskaido po atomą ir kažką tai bando įrodinėti, kad mums kažko tai trūksta, nepagalvodami, kad gali būti ir per daug. Taigi, elkimės protingai, bandykim įveikti save ir neapgaudinėti savęs, gulėdami ant sofos, kad vat rytoj tai tiksliai atsikelsiu. Na ir bandykim ilgai ir produktyviai gyventi. Ir žodis toks yra saikas. Kiekvienas kompanija turi žmogų, vieną ar du, kuris visiškai negeria alkoholio, pavyzdžiui. Nu, vakarėlėse toks žmogus, man atrodo, kažkoks svetimkūnis. Na, jisai savo laiku būna gerokai atsigėręs gyvenime ir jisai bando taip kovoti, kad vėl neįklimpti. Na, aš suprantu, kito kelio turbūt jau nėra. Nu, bet tai kažkaip tas žmogus sėdi, visi klega, o jis toks liūdnas kažkoks. Piktas, galvoja, kaip greičiau iš čia nusiplauti, o ypatingai kokio kelionį į Italiją, į Prancūziją, į vynuogynų kraštą, pagerti ant to vynelio, jie negali. Tai jauskit saiką, kad nereikėtų paskui tokių perlinkimų. Na ir nežinau, ką aš čia pasakiau, viską, ką norėjau ar ne. Iki pasimatymo Patreone ir YouTube. Iki.